Rugpjūčio 14 dienos antradienio laidoje matysite. Iškilmingame rajono savivaldybės tarybos posėdyje dailininkui Aloyzui Stasiulevičiui buvo suteiktas Kėdainių krašto garbės piliečio vardas. Krašto muziejus švenčiantis 90-ąjį gimtadienį dovanojo šventę miestui. Rytoj žolinė – paskutinė metų vasaros šventė. Iškilmingame rajono savivaldybės tarybos posėdėje vykusime miesto rotušėje dailininkui, pedagogui Aloyzui Stasiulevičiui buvo suteiktas Kėdainių krašto garbės piliečio vardas. Visada yra malonu, kai tave giria, taip, bet aš dar kartą kartoju, kelias į meną yra visada akmenim grįstas. Ir kai aš atėjau į meną, tai buvo ištisai tie akmenys ir tų akmenų buvo daug, tai buvo ir viešai ir taip toliau. Ir aš atsimenu vienoje tokioje situacijoje, kai aš tada citavau Romen Rolaną, Žanė Kristofė savo įsrašo, akmenys mėtomi į tas obelis, kuriuos veda vaisių. Dėl to, kad paveikslai toli gražu ne visiems patinka, tam yra gana ilgas kelias, kokį tai aukštesnį rezultatą. Tam, kad paveikslas kalbėtų, turi būti duetas, tai būtent žiūrovas turi šiek tiek turi būti pasiruošę. Taip, kad iš tikrųjų yra viskas sudėtingiau gyvenime negu čia. Taip sakant, tie aplaudismentai. Garbės piliečio vardas suteikiamas Lietuvos ir užsienio valstybių piliečiams už ypatingus nuopelnus. Šiais metais komisijai buvo pateikti 9 prašymai pristatantys 2 kandidatus – Antaną Budvytį ir Aloyzą Stasiulevičių. Dailininkas, gimęs ir užaugęs Kėdainiuose, žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Kėdainiai – tai ten, kur mes gyvenom, lieka mūsų dalis. Ir iš tikrųjų ta dalis yra, man tarsi atrodo, kad aš užlipsiu ant Jurgio bažnyčios šventoriaus ir ten mano namai, ten bus dar mama ir tėvai. Ir čia mano tėvas vargonikavo Jurgio bažnyčioje daug metų ir mano vieta ir žaidimų vieta buvo ant šventoriaus. Aš užaugau, kaip sakau, prie bažnyčios. Bet nuo tos bažnyčios kalno aš mačiau tą istoriją, tokią gana tragišką istoriją, kada partizanų kūnai guli ir vokiečių kariuomenė ir tie visi, visa ta pokario, jūs net neįsivaizduojate, koks skurdas buvo. Kada jau atėjo ta tarybų valdžia antrą kartą, miestas sugriautas, nieko nėra, eilės prie duonos ir taip toliau. Taip, kad yra tie, reiškia, tokie gana dramatiški išgyvenimai, kurie yra mano kūryboje. Dramatizmas yra kaip dalis mano kūrybos ir tai yra iš vaikystės. Ir tai yra iš Kėdainių. Menininkas Kėdainių krašto muziejų padovanojo unikalią dovaną – 10 savo tapytų paveikslų. Šeštadienį senamiestyje vaikštinėjantys kėdainiškiai ir miesto svečiai buvo pakviesti užsukti į Smetonmečio fotoatelje. Kas nedrąsiai, o kas su neslepiamu smalsumu matavosi skrybėlaites ir klausė fotografo Vydo Bečelio nurodymų. Tai krašto muziejaus mininčio 90-ąjį jubiliejų dovana miestui. Tai buvo Vlado Rybelio iniciatyva kaupti kažkokius senovinius eksponatus ir juos rodyti žmonėms. Ir tai muziejus, kuris tilpo į 2 kambariukus. Įsivaizduokime. O šiandien, sakykime, mes turime problemų, todėl kad vakar Kėdainių krašto garbės pilietis Aloyzas Stasiulevičius prižadėjo padovanoti savo darbų ir mes dabar sprendžiame klausimą, kur tos darbus mes turėsime eksponuoti. Iš tikrųjų, Kėdainiai šiandien yra labai turtingi, labai gražus, labai turtingi savo istoriją, savo praeitimi ir turime problemų, kaip mes tai, mes norime labai tai parodyti.
Bet kaip tai padaryti, kad būtų ir informatyvu, ir įdomu žmonėm, ir mes susidurime su problemomis. Trūksta ir erdvės, ir pinigų, ir viso kito. O tų pirmųjų eksponatų yra išlikusi? Žinote, tai yra labai sudėtinga pasakyti, todėl, kad iš tikrųjų labai muziejus nukentėjo per karą. Tai keli tūkstančiai eksponatų sudegė ir iš tikrųjų karo metu daug senųjų muziejaus eksponatų dingo tais neramiais laikais. Taip kad, nu, iš tarpukario kai ką turime, bet tikrai negalime pasakyti, kad turime pačio pirmojo muziejaus daiktų. Krašto muziejaus darbuotojai pakvietė pasižvalgyti ir po gyvųjų tradicinių Lietuvos amatų mugę, kurioje vyrė viduramžių laikų gyvenimas. Čia mes pačią reiškia šaknis bitininkavimo norim parodyti, nuo ko viskas prasidėdavo. Tai vat yra genys, senovės lietuvių sistema laipioti po medžius, jie virš 1000 metų. Tai yra žymiai seniau negu alpinizmas, va jau mūsų senoliai laipėdavo po medžius. Čia gali pat save prisitvirtinęs kilnot, kaip lift aukštyn žemyn, ten drevėse daryti visokius, ten vienu žodžiu, bitėm tos vietos, prižiūrėti, medų žemyn nuleidinėti, įrankius į viršų kilnot. Ir visą tai galima va čia pabandyti šitoj vietoj. Ankstyvaisiais viduramžiais Lietuva buvo viena didžiausių Europoje vaško eksportuotojų. Ir Kaune, Rotušės aikštė ir dabar yra krosnys didžiulės ten po stiklu vaško lydimo. Tai va sulydydavo tos vaškus į tokius gabalus ir plugdydavo įvairias Europos šalies. Ir taip pat medų, lietuviškas medus visą laiką buvo labai garsus Europoje, labai skanus. Nu ir dabar žmonės medų mėgsta tiek Lietuvoje lietuvišką, tiek užsienį. Aš rekonstruoju archeologinių kasinėjimų radinius. Pristatau liepų žievės kibirėlius, kurie datuojami 4-8 amžiumi ir buvo rasti Šiauliuose Lieporių gyvenvietėje, atliekant archeologinius kasinėjimus. Jos atliko daktarė Birutė Salatkienė. Tai pagrindas yra liepų žievės kibirėliai. Jų paskirtis buvo vandenį semti. Ne nešti, o semti. Tai būtų, atsikartosiu, 4-8 amžius. Po to pristatinėjau indus rastus Kernavės kapinynė, taip pat pagamintus iš liepos žievės ir datuojamus 14 amžiui. Jų paskirtis buvo biriems produktams laikyti. O taip pat 9 amžiaus arašį gyvenvietėje Latvijoje batų apsaugas, kurios taip pat archeologinių kasinėjimų metu buvo rastus ir datuojamos 9 amžiumi. Šiaip pristatau senovinį monetų kaldinimą. Šito būdu buvo kaldinama panašių principų jau nuo antikos laikų iki pat, netgi kai kuriais duomenimi, iki 18 amžiaus, kai kuriuose šalyse. O šiandien kokią monetą galima nusikalti? Specialiai Kėdainių miesto 640 metiniam. O kita pusė pasirinktinai, ten jau yra labai daug variantų. Ta rytą aikštėje žvangėjo ginklai, vyko brolijos viduramžių pasiuntiniai programa ir eisena iki dvaro kalno, kuriai vadovavo pats Radvila. Rytoj žolinė, švenčiausios mergelės Marijos į dangų ėmimo šventė. Ta diena žmonės nešasi į bažnyčią šventinti vaistingųjų žolynų, gėlių, javų, o kai kas ir vaisių bei daržovių puokštę. Tai turbūt jau yra paskutinė vasaros šventė, sako, po žolinės jau prasideda ruduo. Žolinė tai buvo Marijos mirties, Marija kaip mirė, buvo palaidota, bet atidarius kapo rūsį rado gėlių. Ir nuostabių gražių gėlių. Tai mes sakom, kad žolinė yra paskutinių vaisių, daržovių, nuėmimo derliaus jau paskutinė šventė. Ir tai mes labai džiaugiamės, kai per šią šventę žmonės ateina su gėlėmis, su vaisiais, užaugintais, kuriuos palaiminame ir grįžta namo pasidalina tarpusavį. Tai yra be galo didelė ir graži šventė Marijos garbei, nes vis dėlto Marija yra mums turbūt kaip lietuviams labiau artima negu Kristus, galima sakyti, nes daugiau į ją kreipiasi. Bet dėkokime Dievui, kad mes turime tą Dievo motiną. Šventos mišios bus tą pačią rugpjūčio 15 dieną, 8, 10 ir 12 valandomis, o tuo tarpu mūsų bažnyčioje bus didieji žolinės atlaidai. Prieš sumą, tai yra 12 valandos šventų mišių metu, bus einama tradicinė procesija aplink bažnyčią. Per visas šventas mišias bus šventami žolynai ir žmonių susinešti vaisiai bei daržovės. Geriausia, kad ateitų pasimelsti ir padėkoti Dievui už tą visą derlių, kurią jau nuėjome pagrindę jau
vis tiek jau ruduo greitai ne už kalnų. Padėkoti Marijai už tas malonės, kurias mes gavom per šią vasarą, per šiuos metus. O tokios ypatingos šventės nėra, tai kad būtų malda, gera nuotaika ir lauksim ateinant. Sakoma, kad žolinė vienintelė diena per metus, kai visos gėlės lenkia galvas, kad būtų nuskintos ir pašventintos. O pašventinti žolynai sudžiovinami ir saugomi namuose. Tikima, kad jie saugo nuo perkūnijos, ligų ir bėdų. Žolinė – tai ir proga pabūti kartu, pabendrauti. Žmonės primena, kuo daugiau šią dieną susirenkama į vieną būrį giminių, tuo geresni ir linksmesni bus kiti metai. Rūpiučio 17 dieną Kėdainių kultūros centre penktadienio kino vakarai jaunimui ant kalno. 19 val. Kino filmas Miegančių drugelių tvirtovė. Režisierius Algimantas Puipa. Bilieto kaina – 5 litai. Rūpiučio 23-oji – Europos diena stalinizmo ir nacizmo aukoms atminti ir Baltijos kelio diena. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje 17 val. Bus aukojamos mišios už tėvynės laisvę. Kėdainių miestas Kongolio gatvėje 18 val. Gėlių padėjimas prie paminklinio akmens. Rūpiučio 15-oji – Žolinė – Švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų šventė. Švento Juozapo bažnyčioje didieji žolinės atlaidai. Šventos mišios bus aukojamos 8, 10 ir 12 valandomis. Per visą šventasias mišias bus šventinami žolynai. Prieš 12 valandos šventasias mišias bus einama atlaidų procesija.